Dabar žiūriu statistiką savo to League of Legends. Iš top 10 Europos žaidėjų 3 lietuviai. Bet mat, jie po vieną matyt mok žaisti. Komandas nesurenka. Wikipedijai pasižiūrėjau, gaun pagalus 500 eurų. Pradžia būna taip, tu nieką pats nesusirenki, komanda šiaip niekad nesusirenka. Yra tie scoutai panašiai, kurie skanuoja visą tą žaidimo sferą ir jie pasižiūr žaidėjus pagal jo statistiką, tik toliau išsirenk žaidėją, tada jie pasikviečia ten į atranką ar dar kažką, pasižiūri kaip bendrauju, kaip viską, nes labai daug yra tokių, kurie įspūdingai žaidžia, ten topuose sėdžia, bet jeigu reikia komandą nait, jie nebesiklijuoja žaidimus, jie yra tie, kaip sakom, kur tie vieni žaidžia. Vieniem be komandas jie žymiai geriau, nes niekas netrukdo, jie žino ką daryti ir patys daro. Tai komanda visai kitas žaidimas, turi vieni kitų rūpintis, ten žiūrėti, pranešinėti, kalbėtis ir problema iškyla ten dažniausia tokia. Tai jeigu gerai šaudai, tai automatiškai pasikreipi. Praskanuoju, pasižiūriu. Nes, nu, tarkim, dabar žaistum tą versus ir visada, kai sėdėtum ten top 10 žaidėjų, tai tave automatiškai pasikviesti ir tie pačiai fanatikai į antrą dukterinę kokią komandą ar dar kažką pasikvies ir pažiūrės, kaip tau sekas komandai žaisti. Ir jeigu tau neblogai sekas su to, kas yra, tai taip paskui po vieną vis adaptuoju žmogui, paskui iš tų atsarginių, kur sėdi solelė, paėm tave jau normalią komandą į startupą, kaip čia, kaip žinai, krepšinis pavyzdžiui. Jeigu gerai žaidi, tai kitą komandą paims, tai dažniausiai nepradėsi ten savo startą penkete, bet jeigu vieną kartą išleis tave į aikštelę, gerai pasirodys antrą kartą, paskui trečią kartą jau ir išleisi to penki, paskui gal bus iš vis komandas lyderis. Tai čia taip irgi įsivėjo. Dar būna, naujo komanda atsiranda kartais iš esamų komandų, tarkim kokias 10 komandų profesionalai, kurie žaidžia savo lygoj, ir kai kurie ten nesutarimai komandai buvo, be kažką nebepatink žaidimo stilius, jie atsiskirno komandas ir atskirai susirenk ten keli žmonės ir jie sudaro savo komandą. Ir kadangi visi jau, nu, ar taip pat profesionalai ir žaidė tuose lygose, jie plus minus žino kaip jiems sekas, jie vieni kitus pažįsta mintinai. Jeigu du metus žaidi su to pačiu žmogum, viens prieš kitą priešininkai, dažniausiai žinai stiprybės, jo silpnybės, tada gali susirinkti taip komandą. Realiai, mūsų ta, kur lietuvių komanda buvo, jeigu ne viens tas toks Andrius buvo, kuris, nežinau, top 10 pakliuvo, man atrodo, iš vis pagal headshots, ten jisai temdavo mūsų komandą neprastai. Jeigu, tarkim, jis viens pasiliktų, didžiausia šansas, kad iš mūsų visų, jeigu jis viens pasiliktų ir jisai dar laimėtų. Nes ten kaip tas Counter-Strike irgi miršti nebeatsirandė, tai dar viens gali kažką pakovoti. Ir dar buvo pora žmonių, kur šiaip gerai šaudė, aš irgi žinom ką daryt, išbėgam į savo vietą, visada sėdim savo vietoj, mintinai jau žinom viską. Mes gaudom dar taip, bent jau turėjom mepą savo vieną, kur vien tik jį žaizdom, galim sakyti. Kitus irgi žinom, bet tą vieną žaizdom, kai tik galimybė ir taip pasirinkam. Ir susėdė visi savo vietas. Vien iš respo išbėgant jau žinodom, ką daryti ir kaip šok, nes aš atsimenu, turėdau
pasiėmęs antrą ginklą sniperį, nes ten du ginklus galim turėti. Vienas buvo assault rifle, o kitas buvo sniperis, ir sniperis šiaip šūdas yra, bet aš tokį gamble darydavau, kad iššokęs iš respo staigiai prizūminęs, kaupindam senai, tai priešininkai iš jų respo nušaudavo. Jeigu nušauni, tada 4 prieš 5 slėgti, žymiai lengviau žaisti, žymiai dažniausiai kas pirmi nušaunt priešą, paskui jau gintis lengviau, jeigu pultai bet kokia atveju rūšinį, tada ir kuo greičiau užimti objektyvą. Tai žinau savo tą poziciją, buvo viens, kur neįspūdingai žaidžia, va tas, kur pakviečiau į klaną, jisai vis to mikrofono nesustvarko. Šiaip žmona gal neleidžia žaisti, nežinau. Bet jisai gerai savo poziciją žaidavo. Turėdavo visada iš tos dėžės ir sėdėdavo su sniper ir laukdavo. Ir jeigu pro jį praein, tada eini ginti, bet dažniausiai nepraein. Taip ir ta taktika veikdavo dažniausia mūsų. Battlefieldas yra kitas žaidimo formacijas, ai. Čia tas, kad gintis, sėdėti vienoje vietoje yra neįmanoma laimėti dažniausiai. Na, jeigu žaidi obliteration, pavyzdžiui, reikia toškus užiminėti, visada reikia lakstyti. O jeigu ginti reikia, tai vis tiek nesėdi vienoje vietoje, nes tave dažniausia ant minimapą pamato ir nušaun galų gale su granatą užmeti. Bent jau kiek profesionalų žaidėjau, tos visus čempionatų žiūriu. Fanatikai, pavyzdžiui, kaip žaidžiu, tai jie vieną tašką užėm, antrą užėm, tada pradėt gintis, bet vienoje vietoje nesėdži, nes visi pamato, kad toj vienoje vietoje iškart granatą bėg met. Ir tada iškart išvilioju iš tos pozicijos žmogų ir tik taip, nu, tada nušaun. Negali toj vienoje vietoje sėdėti, nes nusprogrinti. Dabar iš viso skaityti, tai lesdangis po šito pečio yra. SLU bando uždrausti tos. Irgi, va, dabar skaityk flashbangą, užmestų tu toj vietą, jeigu ten sėdė, mirtum iškart. Kodėl mirtum, taigi jis tik žalos taigi nedaro. Jo, žalos nedaro, bet kaip 5 sekundės nieką nematai. Aš tą video pažiūrėjau, kur tie SLU, ten tie adminai kėlė yra. Juoktis net pradėjau. Bėga iš to, kur ten yra C, iš C tašką per viršų lokerį nuliptais laiptais tenai. Ir ant kalno susitika iš vienos pusės komanda ir iš kitos pusės, ir visi flešai smėtos. Ir visi apakė, laksta belekas belekur, ten damage gaun, pasislėpę stov. Flešas pasibaigė kokį 10 sekundžių, nes jis dabar kažkaip yra labai pabūstins ir nežinau kaip jis čia, nu, turėtų išimti atsikėti. Ir stov ir pasirodo tą priešininką viens prieš kitą stovėje. Ir abu buvo atėti atliką, nei viens į kitą nešaudė, ir kam pirmam flešas baigės tas nušovė. Nežinau, neišeitų kaip padaryti realiai, bet tos filda labai sunku yra. Plius labai daug dunkų yra. Ir suvaldyti vieną reikia išmokti, bet daugiau yra strategijas negu tam manam, kur aš žaidžiau, nes ten tai paprasta daug maž buvo. Mintinai mapą išmoksti, žinai, kur pro kurią vietą map prašaut gali per sieną, gali nematydams priešus nušaut ir ten kiaurai. Žinodavai, kaip nešti tam, kad į tarpelį 10 cm ant 10 granatai mes. Tai jau net ant tiek buvo. Bet čia yra labai daug faktorių iš jų žaidime. Vien tas, kad tu gali sušaudyt priešininką ir jis atsigyda. Nes ant mano būdavo, kad sušaudai ir nebeatsigyda. O pasiūrėtų vėl atsigydytų ir ką. Su kūnais laipus nušautų.